padaryti ir paskutinį vamzdelį, reiks pažiūrėti, kaip čia tinka jie. 30 spyruoklės nusmėliuotos, tai dabar supurkšim su surišėju šitą žodžiu ir tada purkšim dažais, aišku. Turime spyruoklės aprišę su raudonais laidais ir atitinkančiais spalvom. Nusipirkom dažų čia raudonų kažkokių tai žodžių. Nupieštas BMW tai turėtų tik spyruoklėm. Visą flakoną išpurškim, bet šiaip ne taip užtekom atrodo. Gavosi čia taip, na, sakyčiau, normaliai. Būna ir geriau, bet būna ir blogiau. Kągi mes čia turime? O taip. Spyruoklytės nudažytos, ledinės. Galima bus dėti. Taip pat turim šlangoną. Nu, čia šitas atkrenta. Čia, žodžiu, buvo toksai avarinis variantas dėti laistymo žarną su akrobaku. Bet, žodžiu, čia biškį vos dabar gavom didesnio diametro, bet turėtų normaliai čia užsimauti ir šiaip klausoklis, tai čia baisiai taip nėra čia kažkas taip. Ir dar vienas dalykas, tai mes čia kišam tik tai vieną šlangą dabar per šitą vamzdį, daugiau nekišam, taigi šita, kad storesnė, tai irgi nieko baisaus, nes jeigu būtų su visom tom žarnom ten, kaip priklauso čia eiti, tai tada tikrai neprakištumėm. Tai žodžiu, už tai pasiimėm šitą, nes, nu, ta prasme, nėra 14 diametrų, yra 12 arba 16. Nu kažkokia nesąmonė, žodžiu, kaip ir normalus tas skaičius 14 būtų per vidurį, bet vat ne, yra plona ir stora. Žodžiu, ir tai ne visur dar tokių storių gausi. Tai va, čia šito tipo yra, nu kaip matot parašyta, benzinas, degalai, jau tepalas, tralialiai iki 20 barų, tai alsuoklių čia tikrai turi būti normaliai. Prakešim čia į vidų, kad jinai biškį lįstų, paskui kai baką įdėsim, paskui ją tik tai pajungsim. Dabar dar pažiūrėsim, kaip šios diametras, kaip jinai užsimauna, nes vienas galas ten turi užsimauti, žodžiu, ant garlavinos, o kitas galas turi čia ant bako užsimauti. Šiaip ne taip prakišom žarnelę, nesitikėjau, kad taip sunkiai jis prasikiš. Čia net neįmanoma būtų daugiau nei vieno vamzdelio prakišti. Čia turbūt dar dėl to, kad aš naują šitą vamzdį, tą, kurioje nuo vidus, tai jį biškį vidinis diametras jau yra mažesnis negu originalų, nes sienas storesnė kaip plasmasinis. O žodžiu, išorinis toks pat, o vidinis yra mažesnis, nes tiesiog storesnė siena yra vamzdžio. Bet žodžiu, viskas tvarkoj, prastumėm, tip top jisai čia praėjo per tuos posūkius, iš šito galo stumiant užstrigo paskutiniuose posūkiuose, tai žodžiu, stumėm tada iš šito kito galo, taip sakant, ir prasistumė normaliai. Tai ką, viskas, dabar reikės tik tais ten pajungti garlaviną, čia viskas kaip ir vietoj. Tai žodžiu, nutrumpinsim galus, kai jau bus aišku tiksliai, kur jisai čia turi eiti. Toliau dar sumesim spyruoklės gale, sumesim paskutinius vamzdelius galinius. Ir ką, nežinau, čia galas turbūt jau bus viskas. Priekį reiks tik tai amortiką įdėti, kurio dar nedėjau specialiai, kadangi galvasi, nu, šitas dar pasviręs taip, tai ten žodžiu, viskas kaip ir dar pasivelnio, o šitas, jeigu įdėčiau, būtų biškį aukštyn papai šiek tiek pasviręs. Ir kadangi tam stupicui, ten žodžiu, kur amortikas įsimauna, ten toje vietoje yra biški tepalo aplinkui, nu, ta prasme, tiesiog tai būna, tai taip ir padaryta, tai kad nesugalvotųsi išbėgti, nes ten nėra sandaru į viršų kažkaip tai labai, jau kadangi stovi mašina taip kaip dabar tas amortikas, tai už tai niekad ir neišbėga. Zaja bala. Eik tu, načiup, čia tie klijai purškiami. Na ir bakas mūsų vietoje.
Viskas čia neblogai, tik kubiškai skylės vos vos, ten kažkas grybukiškai, bet šiaip, nu, viskas pasitaikė, nieko nereikėjo koreguoti, tai labai gerai. Čia kai matom tą laidą, tai praktiškai netgi vos neprispaudžia, tai čia viskas, žodžiu, tight. Ir ten tos pagalvėlis dar susidėjo kažkur, tai šį čia vieną ir ten vieną, ten dar ta viena matosi, šios pusės. Čia šita, taip sakant, nu čia tiesiog, kai būna bakė mažiau kūro, tai tiesiog, kai jau per šitą vidurį nepereina, nes jie yra sujungti per tą vidurį, bet, žodžiu, tai tada tiesiog iš šitos pusės, kad galėtų subėgti čia ir paimti siurbliukas visą kurą, kiek yra bakė, tai čia toks vat paprastas dalykas padarytas, ten kokiam E36 ir naujesnių, tai yra jau ten sistema tokia, eina iš viršaus ten šlangus ir ten jisai perduoda tą kurą. O čia taip labai elementariai, tiesiog samateku vadinamu, šitos pusės subėga. Tai žodžiu, čia šiaip toks vamzdelis eina, mes čia padarysim, manau, su šlangutė sujungsim. Jungtis čia tokias nusipirkau, hidraulinis. Toliau čia reiks pajungti dar šitas žarneles. Ir iš šitos pusės matome, kad čia viskas yra puikiai. Šitą šlangą alsuoklio tik tai iš kokių įdomių kampų ateina, nu čia kaip natūraliu, tiesiog kampu tokiu ateina jinai per šitą vamzdį. Tai, o ši čia pajungimas jaus tai, va, tai tos sebiškai reiks suskersuoti tą šlangą, na, bet suskersuosim nieko, hamutų dabar neturiu, už tai nesuku. Čia šitos tai taip aplinkui apieina į sirbliuką, čia viena taip pasijungs, kita taip. Šitos dvi, šitą reiks užglušinti čia dar tos alsuoklio sistemos ten, kur buvusios. Ir čia pagalvėliai dar viena, kai matot, yra, nu, išlindus ją gal biškai aukščiau reikėjo padaryti, nors iš tikrųjų koks skirtumas. Uždėsiu čia dangtelį dar, tai išgi prisiglaus viskas čia tvarkoj, svarbu, kad nu, nebūtų grinai į dugną prisispaudę, tai va ta pagalvėlė tai puikiai padaro, kad nebūtų problemų. Ir čia kažkur yra dar antra, kur laidas va ateina. Bandysim sumesti spyruoklės į galą. Dar čia turim naujas gumas šitas po spyruoklėm. Jos šiek tiek skiriasi, kai būna, ta prasme, paprastos standartinės spyruoklės ir raudonos, pavyzdžiui. Nu, ne tai, kad čia spalva, bet esmė, kad originaliai, kai buvo raudonos. Tai raudonų spyruoklių būdavo šitie storesni. Tiksliau yra šitie storesni, kai matot, skiriasi storis. Tai vat, čia yra apatiniai padukai, o viršutiniai, man atrodo, tokie patys jo. Tiesiog naujus neišgulėtus painom. Ir va tiek vat, priekį padukai taip pat yra po spyruoklėms storesni, raudonų, taip sakant, skaitosi. Tai va, taip ir sumesim. Aišku, mašina šiek tiek minimaliai aukščiau stovės, bet, nu, žodžiu, matyt, kad ne šiaip savo jau storesnis yra. Ir tas aukščiau stovėjimas, manau, bus labai minimalus, plus dar buvo 30, šitas tikrai žemas, tai vos vos aukščiau, tai sakyčiau, netgi man gal labiau dar patiks, nes čia, žodžiu, ir karterį lieti ir taip toliau, šiaip kažkur atsimenu, dar važiavau ir liečiau, kaip, nu, aš su juo labai nedaug važiavau, bet kažkur atsimenu, kad liečiau apačią. Tai va, sudėsim šitas gumas, bus kaip priklauso. Beje, dar koks įdomus dalykas, į kurį turbūt nelabai kas atkreipė dėmesį, tai atbojnikai galiai yra vat, būtent po spyruoklėm šitie va pimpiai. Jie tiesiog atsirėmė ten, nu, kur kita dalis yra išlindus metalinis ten iš kėbulo,
Tai kai susispaudžia per daug, tai atsirėmė į tą metalinį ir gaunasi, nu, tiesiog atmušiestas atbojininkas vadinamas. Taip kad jo, greičiausiai palauksim, kol bus įdėtas variklis ir tik tada čia uždėsim žarnelę, ten uždėsim alsuoklį, tą tokį, nu, taip sakant, turiu galvoje ne šitą, o tą alsuokliuką, kur, kad kai uždarytas bakas, kad nesusidarytų, nu, kad turėtų kur oras vaikščioti alsuotisai, nes šitas yra, kaip pilam kurą yra skirtas alsuoklis šitas, kaip pilam kurą, tai ta prasme, kad čia pilam kurą eina per garlavyną kuras į baką, o oras turi kažkur išeiti, tai oras išeina vat per šitą vat šlangą į ten. Jisai, nu, taip sakant, tokį principą atlieka. O kai uždaras bakas, kad jisai, tarkim, pakaitęs nesproktų arba kaip kuras tiesiog valgos ir turi iš kažkur oras patekti į baką vietoj kuro, tai bus ten tas mažiukas toksai bubukas, kuris va ten va yra. Uždėsim filtriuką kažkokį, man atrodo, ir viskas. Ir toks bus supaprastintas reikaliuksas. Pajaminom tokio daugiagyslio laiduko ir šarvo taip pat. Šitas šarvas toksai, kur, taip sakant, jisai kvėpuoja, gali storis pasikeisti jau. Ir, nu, žodžiu, fainai apgunda. Šitą laiduką čia, manau, taip susukia. Esmė tame, nu, kur aš jį naudosiu, tai čia kaip 40 būna tas check modulis, žodžiu, ten visokį pračekin, bet esmė tame pas mane nieko ten nėra, jokio proto, tik tai tas modulis, tai greičiausiai dengtelis bus ir kažką galėsim įdėti, kokią, tarkim, geidžą ten kažkokį tai. Tai esmė, kad atsivesiu laidų, ši čia per viską, žodžiu, ir kai bus surinkta, viskas galėsiu tiesiog, ką sugalvosiu, tą ir pasijungti. Jeigu kažkada norėsiu, nu, nenorėsiu, bet esmė, kad va taip prasivesiu iš fainai su šarveliu, kad 100 metų gyventų, jokių čia nesąmonių niekad neįvyktų, taip sakant, kaip kad prasitrinti ten ir panašiai. Ir viskas bus labai fainai. Tvarkingai padaryta iš anksto. Ir štai koks gražuolis laidukas gavosi su tuo šarvuku. Visas toksai tvarkingas žiauriai. Labai man patinka. Praktiškai jau nieko neliko. Čia galima bus tuos statyti ant ratų. Dar nuvarysim baką antrų sluoksniukų. Nutepsim iš tų likusių bankių. Dar jų čia liks taip patepliojimo paskui vėliau kažkam. Tai tikrai. Taip kad viskas čia pagal planą einasi. Somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you are lost, and this is a clue. Tokyo.
pasiėmėm dar Dinitrolio produkcijos tolesniem veiksmam. Tiksliau sakant, čia bent jau kiek sugalvoju, tai turėtų užtekti iki pat galo jau. Taigi turime čia vaškų, šiek tiek kitoks čia reikalas negu emelas, nu jisai pagrindė tuos skiriasi, kad apstengsta ir nelimpa, nelieka toksai tepus, tiksliau sakant, šitas apdžiūsta ir būna netepus toksai. Nu su nagu gali pagremžti, bet esmė, kad jisai nelimpa jau. Tai viduj čia pagrindė. Toliau turim šito reikalų irgi vaškas, bet jisai yra variklio skyrius, jisai atlaiko didelę temperatūrą, nu bent jau tokia, kokia variklio skyriui būna. Toliau turime klijus purškiamus, ten pirkau aš anuos, bet jie man labai nepatiko, nes kelis kartus purškiau, klijavau, atrodo viskas gerai, ateini kitą dieną nukritėjau, ar ten atsilupę pusį. Nu žodžiu, samunį tai pasiėmėm Dinitrolio, tikiuosi neapils, nes Dinitrolis pasižymi to, kad nelabai apilė. Ir turim dar, supranti, šito siūlių hermetiko dar vieną tūtą pasiėmėm, kad kažkur kažką tai pahermetizuot, kažkokias tai vietukės. Taip dabar tiksliai nesugalvoju kur, bet žinau, kad kažkur tikrai reiks. Dar paskutinis ingredientas, tai yra toksai čia, taip sakant, kontaktiniam paviršiam, pavyzdžiui, sparnas su kėbulu, kur nuo kėbulo sparnas sukasi, tai tarp kėbulo ir sparno šitą juostą paukštelni, prisuki sparną ir gaunasi, kad nėra metalas į metalą, nebūna trinties mikro ten kažkokios, tai nepradeda rūdytoj vietoj. Taip kad mes panaudosim ant tokių vietų čia pagrindę, ant sparnų bus. Viršui ten, kur eina, žodžiu, tvirtinasi, yra apačioje, apačioje būtent, nes ten būna drėgmės ir būtent ta vieta ir pradeda rūdyti. Pliusinis laidas eis kažkur tai šitoj vietoj ir čia kaip matot nėra skilių, čia turi būti prisukimas, bet atsivertus kitą pusę mes galim matyti du taškus, kamščiukus tai vos negalima pasakyti, arba nu, vietas tiesiog pažymėtas, kur reikia tvirtinti, kur reikia jeigu ką išpjauti, tai išpjausime čia ir ant mano kėbulo, kadangi pas mane yra, buvo čia akumas prieš tai, tai nėra skilių irgi. Tai kai mes išpjausim ir kai bus jau uždėtas tas pantalonas, tai žinosim, kur išgręžti skylės reikia. Bet čia kažkokie tai kažkas tai lyg taisy yra, va čia viena skylutė yra palikta, o kita skylutė matosi kažkas ten panašaus. Ir manau, kad čia netgi gal nereiks gręžti, tik prasidurs. Arba jeigu ką išgręšim. Radom Ermitaže dar čia tokių gaidiškų dalykų, tiksliau sakant, dalykų, kurie man labai bus gerai, greičiausiai turėtų suveikti. Ir tą žodžio alsoklių štangą laikys, va tokiu, va kabės, plasmasinės, viską abiškai čia galima bus ir palankstyti, aišku, nes taip jau netiks tiksliai, kaip čia ko reikia, bet panašu, kad turėtų puikiai tikti, šeit jau. Tai pasimsim ir bus viskas zeba, manau. Bet ką galiu pasakyti, labai sunku rasti, kai kažko reikia mašinai, jau tu ieškai ten ūkinių prekių parduotuviai, nu, nežinau, kaip pavadinti. Ir nėra tokio čia dalyko tam skirto, bet tu tiesiog ieškai ir kažką randi alternatyvą kažkokią. Tai 10 kartų apie nesapidotų, ar vis tiek kažką randi, bet laiko sugaišti tikrai nemažai.
nerudėjančio plieno hamučiukų, šiaip jau imdavau bernerio, bet biškai negavau, tai bandysim šitas panaudo dar. Nagi, padarykim pliusiniam kabeliui vietą, tai čia yra, irgi buvo toks išpjovimas, išpjovim taip surat, to prasme, čia turi kabelis pliusinis, tai čia įsidėjom šitą pantaloną, pat maždaug matytumėm, kur reikia gręžti, čia per centriuką, žodžiu, gręžim, ir ką, nusipirkau dar tokį, nu, taip sakant, kad gražiai įsidėtų, nesibūžintų, ten laidas į metalą, tai, žodžiu, bandysim viską padaryti labai tvarkingai, turėtų atgautis čia. Beje, ši čia buvo skylės abi, tik tai, kad viena užtepta buvo tuo siūlių hermetiku, tai žodžiu yra skylės, viskas tvarkoja, prisukimai viskas vietose yra, puikumėlis žodžiu. Tik tai gaila, kad ši čia reikia gręžti, ne kažkaip paprasčiau, bet nu, ką darysi, koks skirtumas čia, išgręšim, padarysim, bus viskas zebu. Taigi nusipirkome, kaip matė, tų šlangų laikiklių, toliau karūnėlę ir graštelį karūnėlėj, taip sakant, čia šitas graštelis centruos karūnėlę, kad taip sakant, ten, kur reikia įsigręžti skylį. Taip pat nusipirkom tų hamutų nerudojančio plieno osoklį, kitus dar bernerio užsisakėm, žodžiu, kur visur kuro žarnelį mums reikės. Ir viskas. Ai, dar tiesa, čia tie gumukai, guminukai. Pasiėmėjau vienas didesnį, kitą mažesnį, bet darysim didesnio diametro. Už tai, kad tas laidas pakankamai storas ir, žodžiu, ant to mažesnio, tai čia būtų biškiai per ankštą. O čia padarysim skylutę biškį mažesnę negu kabelis, prakišim ir turėtų būti tight one. Paskui biškį dar hermetikų, manau, teptelsim aplinkui. Ir štai kokio sprendimo priejom, čia toksai ne pats originaliausias, su samariezais nerudėjančio plieno susukom čia tos kabės, tiesiog naujas skylutės padarėm ir susukom. Tai nežinau, galvojau, tada galvoju, koks čia skirtumas, to labiau koks man skirtumas, vis tiek savo darausi mašiną, vis tiek 100 metų čia laikys. Ir čia tik taip pažiūrėjus galėsi pasakyti, kad laiktų savo ne originalas. Taip kad, kodėlgi ne, paėmėjau ir padariau. Čia dar, kaip sakiau, hermetiko, manau, siūlių įvarysim, kad nesugalvotų ten labai patekt kažko tai į vidų, nors ir plasmasinis vamzdis kaip ir jokio skirtumo, bet vis tiek įvarysiu, kaip ir sakiau. Na ir užmetėm dar vieną papildomą, dar šiek tiek patraukėm šlangą čia, nes trūko čia, taip sakant, to išlenkimo reikia, kad amortikas praeitų, tai pirmai buvo taip, kad praktiškai lėtėsi, dabar gerai.